Labą pavakarę visi, kurie įsijungėte šią tiesioginę transliaciją. Krepšinis sugrįžta į 7bet NKL sales bei arenas ir jau rungtynės pradėjo atletas. Galima prisiminti tą vienintelį, mus pataikyti gali. Pažiūrėsime, Balčiūnas iš karta ir Bukelis po krepšių prieš Balčiūną ir čia jau du taškai. Nepilni 9 sezonai šokiuose, dabar jis jau Marijampolės. Dimša visiškai laisvas, pataiko ir jis su Iljiniu ir Bukeliu vienu metu aikštėje. Jis užupis atakuoja iš 3 taškų zonos ir 3 taškai savo antrąją dalį. Papkauskas yra šiek tiek erdvės ir apsiginti pavyko. Dabar 2 prieš 2 ir čia jau klasik lysta svečiai, dar viena jų klaida, Edas Valenta greitoje atakoje. Papkauskas iš labai sunkios situacijos metimo ir šiek tiek pritrūksta, bet yra čia. Prieš Aurelijų Bukelį žaidžia veidų į krepšį ir čia tiesiog bandė susirinkti 3 taškus, metimas netaiklus, greitasis puolimas, Marijus nenduoda komandai, dabar atakuoja iš 3 taškų zonos, atrodo jo įkirtimų ir pirmoje pusėje, dabar jis sustabdytas, o Nausėdas greitų atakų trečiajame kilinyje trūko, o Aurelijus svečiai dabar patys vagintis, Valdas džiaugysi, Baltrušaitis labai reikia. Ir Kliučinikas, visiškai laisvas, ar ir neatsargus perdavimas. Džiaugys, 2 taškai, iš aikštė dabar ginosi atleto komanda ir gauna Džiaugio 3 taškį. Vėl ta klasika, Aurelijus Bukelis, nugarai krepšį ir 2 taškai. Balčiūnas dar kartą iš toli ir dar kartą pataiko Tomas Balčiūnas. Kliučinikas iš 3 taškų zonos, visus perdavimai, nu tiesa 3 klaidos. Šimonis, dar 3 taškai. Čempionatas prasidėjo ir svarbiausia buvo sulaukti starto. Dabar jau be jokių sustojimų keliausime ir jau šeštadienį.